Gruodžio 8 dieną pramogų centre Porto kasmet tradiciškai jau penktąjį kartą boulingo turnyre suėjo dviejų galingiausių Plungės visuomeninių jėgų klubų Rotary ir Lions atstovai. Abu šie klubai vienyje visuomenės veikėjus, verslininkus, neabejingus tarnystės žmogui idėjai. Tiek Rotary, tiek Lions yra labdaringos organizacijos, kurių vienintelis tikslas yra padėti žmonėms. Rotary klubas didžiausią dėmesį skiria stambios finansinės paramos reikalaujantiems labdaros projektams rengti, kurie padeda gydymo įstaigoms įsigyti brangios, bet labai reikalingos įrangos. Lions rengia labdaringus koncertus, kurių metu surinktos lėšos skiriamos neįgaliesiems. Buvęs Rotary klubo prezidentas Audrius Klišonis pasidžiaugė, kad abiejų klubų partnerystė geba teikti pagalbą tiems, kuriems labai to reikia. Bet nėra gražesnio metų kaip Kalėdos. Ir visi ruoždamiesi Kalėdos, visi kupinė gerumo, visi kupinė atjautos, šilumos, susirinkam čia Porto klube, kartu pasibūt, kartu pasikalbėt, nes visi esam tos pačios savivaldybės, to paties miesto gyventojai. Tai, kad šiandien mūsų laukia žiauri, be kompromisinė kova, kurią mes vainikuosim, broliavimuosi kartu ir kartu atšvesim tas, kas šiemet bus stipriausia. Sėkmės, į tenį gali stipriausia. Klubo Lions prezidentas Artūras Urniežius trumpai palinkėjo, kad šis vakaras visiems būtų įsimintinas. Ir linkiu, kad šis vakaras būtų atsimintinas kovomis, žygiais, kaip sakėt. Abiejų klubų sutarimu Rotary klubo įsteigta boulingo taurė atiteks tam klubui, kuris pirmas iškovos 5 pergalės. Kuriais metais kas laimėjo? Yra Rotary klubas, 3 brūkšneliai, tai yra 10, 11, 13 metai. Ir Lion klubas 12 metais laimėjo. Man atrodo, būtų teisinga, kad kas pirmas surinks 5 užrašus, tas ir pasiims taurę pastoviam naudojimui pasipuošimui savo pusę. Tai manau, dabar turėtų galimybę vienodą ir Lion klubas rotariečiai. Nes iki 5 Rotary klubai trūksta 2 pergalių, Lion klubai 4. Pasibaigus mačui paaiškėjo rezultatyviausių klubų žaidėjai. Moterų tarpe surinkusi 182 taškus, antrą vietą užėmė Rima Petrikienė. Garbinga pirmoji vieta atiteko Irenai Garbenčienei, kuri surinko net 215 taškų. Vyrų tarpe pripažinti taip pat 2 rezultatyviausi žaidėjai. Antrąją vietą iškovojo Kęstutis Buivydas, surinkęs 316 taškų. Pirmosios vietos apdovanojimas atiteko daugiausiai žaidėjų tarpe surinkusiam net 327 taškus Edmundui Samulioniui. Susumavus galutinius komandų rezultatus, 3860 taškų surinkęs Lions klubas užėmė antrąją vietą. Daugiausiai 3980 surinkęs Rotary klubas iškovojo pirmąją vietą. Ketvirtąjį kartą vėl iškeliavė į Plungės Rotary klubo narių ir jų antrųjų. Gerai, aišku, dar kartą ovacijas, dar kartą aplodismentai.